Nuo vasario 3 dienos startuoja žiemos etapo priėmimas į Alytaus profesinio rengimo centrą pagal 3 profesinės programas. Tai slaugytojo padėjėjo, motorinių transporto priemonių vairuotojo kroviniams vežti bei dekoratyvinio želdinimo ir aplinkos tvarkymo verslo darbuotojo. Pastaroji programa yra nauja programa, mes ją įgyvendinsime ne tik tai Alytaus mieste, bet ir Alytaus rajone, kadangi turime žemės ūkio skyrių Simne. Ir manau, kad šios programos įgyvendinimu mes esame pasirengę, turime darbuotoją, kuri turi praktinės patirties, kuri turi tam tikrą išsilavinimą. Tikrai ir šios mokymo programos įgyvendinimus mes naudosime skaitmeninimą, tai bus ir želdinių projektavimas, auginimas, jų priežiūra. Ir manau, kad tikrai tai paklausi mokymo programa, visos mokymo programos paklausios, bet kadangi kalbu apie naują mokymo programą, tai jinai bus paklausi ne tik tai tiem žmonėms, kurie galvoja apie samdomą darbą, bet ir apie individualią veiklą, kadangi bus nemažai dėmesio skiriama ne vien tik tai auginimo technologijai, bet ir verslo vystymo. Pastaruoju metu itin paklausi motorinių transporto priemonių vairuotojo kroviniams vežti specialybė. Tuo tarpu slaugytojo padėjėjo programa itin aktuali šiuo pandemijos laikotarpiu, sako Alytaus profesinio rengimo centro direktorius Vytautas Zubrus. Nagrinėdami žiemos priėmimą, tai antri metai, kai vyksta žiemos priėmimas, ir analizavom, kągi galėtume dabartiniu metu pasiūlyti ir kas tai būtų labai aktualu. Tai krovininių transporto priemonių vairuotojo mokymo programa tikrai yra paklausi ir paklausi ypatingai tiem žmonėms, kurie turi jau profesinę kvalifikaciją, tačiau nori ją keisti, nori įsidarbinti ar sėkmingiau dirbti šioje srityje. Dėl to jie renkasi šitą mokymo programą. Slaugytojo padėjėjo mokymo programa, žinote, dabartiniu pandemijos laikotarpiu ypatingai yra aktuali. Žiemos priėmimo metu tikimasi pasirašyti maždaug 60 sutarčių su Alytaus regiono gyventojais. Labai svarbu, kad tie žmonės, kurie rinksis vieną iš šitų 3 mokymo programų, kad jie tikrai nusiteiktų mokymuisi, kad jie galvotų apie tai, kad baigus šitą mokymo programą, vieną iš jų jie galėtų sėkmingai toliau veikti šioje srityje. Tai tikiuosi, kad priėmimas bus labai sėkmingas. Mes taip pat tikimės sulaukti ir priimti ir pasirašyti apie 60 profesinio mokymo sutarčių su šio regiono gyventojais. Žiemos etapo priėmimas yra tik dalis pagrindinio priėmimo, kuris bus vykdomas Alytaus profesinio rengimo centre. Pagrindinis priėmimas susideda iš 2 tokių etapų, tai žiemos priėmimas ir vasaros priėmimas. Tai žiemos priėmimas, dar kartą pakartoju, prasideda vasario 3 dieną ir baigsis vasario 15 dieną. Mokslas prasidės jau naujoms grupėms vasario 22 dieną. Na, o vasaros, pagrindinio priėmimo vasaros etapas startuos nuo birželio 1 dienos ir pagrindinis priėmimas bus vykdomas iki rugpjūčio 6 dienos. Ir ten pasiūlysime tikrai labai daug programų. Pasak Vytauto Zubraus, Alytaus profesinio rengimo centro tikslas, kad mokiniai įgytų kuo daugiau praktinio darbo įgūdžių ir būtų konkurencingi darbo rinkoje, profesinio mokymo įstaigoje tam sudarytos visos sąlygos. Ir nusiteikus mokslui, čia mokykloje tikrai yra visos galimybės įgyti gerus praktinius įgūdžius, turėti teorinių žinių, sėkmingai dirbti įvairiuose verslo segmentuose, o taip pat kurti ir savo į verslą. Tikrai turime nemažai sėkmės pavyzdžių ir labai geras, manau, toks žingsnis yra bendravimas su verslo institucijom ir jis mūsų mokykloje yra tikrai sėkmingas. Net ir dabartiniu metu, kada yra pandemija, tačiau vyriausybė yra taip pat atlaisvinusi tam tikras rytis ir praktinių įgūdžių, kurių mes negalime suteikti nuotoliniu būdu, mokiniai jau pradėjo mokytis praktinio mokymo
vietose. Tai viskas yra daroma tam, kad mūsų mokiniai, kurie baigia mokyklą, būtų konkurencingi darbo rinkoje, kad jie taip pat įgytų kokybišką brandos atestatą, kuris leistų ateityje jiems studijuoti aukštosiose mokyklose, valstybės finansuojamose vietose. Nuo vasario 3 dienos startuosiantis žiemos priėmimas į Alytaus profesinio rengimo centrą tęsis iki vasario 15 dienos. Pirmoji mokslo metų diena vasario 22. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.